11 dienos rytas toksai. Sveiki visi. Esu kažkur pakely. Užmačiau vakar tokią vietą visai fainą nuo vėjo, tai labai gerai apsaugo. Vakar buvo vėjo, šiandien nebe. Tai labai gerai. Tai jau va ir kavytę kaičiuos. Suvalgysim šokoladuko pusryčiam. Ir įdėsim į kelią. Ten tiesiai. Šiltos kavytės nuo ryto. Pasiruošęs. 11 diena, važiuojam. Negyvos dvasios. Bet namelio viduje likti šviesą tai yra. To centre, kur. Tikrai yra. Nežinau, nespranta. Įdomi vieta kažkokia. Yra, yra. Nors atrodo baisiai apleista. Va tokiais visais keliukais, vingiuotais ir panašiai. Tai vakar sukilimas buvo aukštas, virš 2000. Tai va, gaunas šinai. Tikrai yra ką veikti. Matot, kaip ten dabar vingiuotai eina kelias. Dabar taip tiesiai, ten miestas. Kažkaip taip reiks toliau varyti. Bet pamačiau kažką apleistą, kur galima įeiti. Į čia kažkokios dabės nėra. Įdomu pasižiūrėti visai. Čia upelis. Wow. Įdomu pasižiūrėti. Kas čia? Nieko čia nėra realiai. Lentų daug. Kažkieno ar dvi vis tiek. Čia net antras aukštas yra. Kaip ir dirbtuvės galima sakyti. Kažkaip nieko įdomaus, bet wow. Čia pažiūrėkit vėlą. Wow. Per kur aš atėjau? Čia atsargiai reikia. Per ten kažką. Aš manau, kad ten va prieplauka, o čia na šitam klėti buvo laikyta šita valtis. Manau. Jachta. Kažkas panašaus. Ar atėjo sankryžą, ten kur fūra man į ten. Čia dar mestukas. Ryt užsuksiu, gal dar kavos pasiimsiu. Kažkas šilta, mačiau kilometras. Ir viskas, atsisekinsim su šitą pusę. Pakrantės. Trauksim ton pusėn, kur kalnai. Kur. So.
jūros, labiau gluma. Tai va. Sumontavau vlogelį iš tų pradinukai. Tai sutikau lietuvį netgi. Dirba, sakė. Žinai. Tai va. Nu, dabar puškuoju į kalnas. Čia reiks kirsti, kad pasiekčiau miestelį, kurio man reikia. Dar teks padirbėti. Kaip sraigė kokia. Bet čia, manau, tunelis bus, nes nesimato jokio kelio taip. Matysim to. Ilgas tunelis bus, beveik 6 km. Fuf. Opa, dar tokį ilgų tunelį nevažiavau. Ir miestelis va. Šitą užtvarą tikriausiai naudoja, kai kelius uždara. Kai būna ne tos oro sąlygos. Po truputį kylo. Pažiūrėsim, kas už to kampo. Čia bent vėjo nėra, buvo prieš tai 11 km per valandą, bet pakylant iki 25. Tai kai duodavo, tai jausdavos priešais. Reikia kirsti šitą perėją, kol dar šviesu, dar 2 valandas bus šviesu. Ne apie 25 km, tai kaip tik bus kito miesto, kad nesutemtų, nes po to bus šiandien gerai važinėti. Kliukas matas dar vienas. Vaisiai čia jų daug. Ryt šiek tiek pradeda. O ne. Šiek tiek lyja, bet labai labai silpnai, bet vis tiek važiuojant jaučiasi, nenori, kad striukas sušlaptų. Čia dabar nusileisiu ir iškart bus mestukas ir viena mestukė buvo pakilimas, kita nusileidimas, arba atvirkščiai. Tai va, ir pusė 7 jau ir va, jau toj tamsu. Šita pusė šiek tiek ne tokia graži, bet jinai man atvers kelią į mano objektą. Tai va, tai dėl to aš čia turiu būti. O, tai va, leidžiamės toliau. Šviečia miestukas. Tiesi jį dabar. Tuoj 7. Čia tegaliniai. Pasiėmau kažkos kakavos ir pabandysiu šitą jogurtą. Kažkai populiaru pasislandus šitie jogurtai. Ir, pavyzdžiui, va, kainelės. Žinai. Plius minus visur. Šiaip bulvytės va visai dar padori visokios. Padogai visokie. Na, aišku, galima šiaip kartais sauliaišį nusipirkti irgi. Šnicelis, va. Pasiversti eurus. Reik visada maišo šiek tiek. Tai va. Nu, aš su jogurtuku. Aš norėčiau kažkaip siaubos pabandyti, bet irgi kažkaip vis neprisirašiau. Esu va čia, va šitą mieste. Ir man dabar reikės išties šiek tiek žemyn. Ir ten nebus jau nieko. Kadangi dabar mano maršrutas bus toksai... Nu žodžiu. Jo, kažkaip reikės suktis. Ir šiaip populiaru, va tenai picos būna padėtos, kai pasimkom, atrodo, arba visą picą, arba net gabaliuką. Tai šiandien per pietus, aš kaip buvau tenai, toj, tai galinai formantavau, tai aš pasiėmau šiaip skanės. Ir gal 4 eurai maždaug, nu, pakankamai padori, bet suočiai, va užminiau visą kalną ir nusileidau. Na, įdomus toks jogurtėlis. Įdomus. Atvažiavau į kažkokį kempingą. Tai man elektros reikia realiai gal prie kompiuterą pasėdėti. Čia daug žmonių išties visai. Man atrodo,
Be zona čia kažkaip įdomiai, pagal zonas didžiulis, visą parą veikia, yra viskas, ko tik reikia, bet ir daug žmonių, bet vis tiek aš čia naktinėsiu, tai žodžiu, visko čia daug, atrodo, palapinės, tai čia nai, turėtų būti pagal idėją. Nežinau. Va kažkino palapinė. Taip panašu, kad čia bus. Taip pat šitas garsus kažkas. Tai va, ir to į salos gilumą ir nebus ten jau nieko ant 200 km. Tai reik šiandien gal čia dar pabūtų. O va, čia dar palapinė. Tai čia man reikia pasistatyti. Nėra nieko, tai rytoj reikia gal sumokės ar kažką. Plius šią naktį rodo lietų, tai geriau būtų palapiniai, manau, pasislėpti. Tai panakvosim čionai. Viduje kaip atrodo viskas. Nemažai veiksmo. Bet viskas gauti. Varom, pasistatysim palapinę, kol dar nelie. Šiandien buvo kalnų diena, smagi diena. Tai va, nuvalyjo laukia. Einu kitu. Į salos gilumą šiandien nenorėjau startuoti dėl to, kad jau tamsu buvo, noriu dienos metu, nes ten bus bekelė. Tai va, tai norisi susipažinti su aplinka. Ten nieko nebus dabar ir 300 km maždaug atstumu. Tai bus toksai naujas iššūkis, praktiškai palieku civilizaciją, nors jie ir taip jau buvo palikus. Kai kas tik tai 50 ar 70 ar 80 km buvo tik miestai. Tai va, tai jo, paliksiu rytoj šitą civilizaciją, dabar dar vlogelį sumontuoju šiandien dienos. Ir tada jau gali būt, kad kelias dienas vlogų nebus, nes ten tiesiog nebus kur kompiuterą ant elektros pakraut. Tai va, tai, bet viskas bus sufilmuota. Matysim, kaip bus su ryšiu, matysim, kaip bus orai, sunku pasakyti, bet mano objektas yra pasislėpęs tenai, tai reikia iki jo važiuoti. Tai va, ir tada matysiu, kaip susisuksiu su šito objekto. Ir tada pagal idėją turėčiau kylti į šiaurę dar, nes ten yra labai dar daug dalykų, kuriuos norėčiau pamatyti. Tada turėčiau sukti atgal į pietus, dar tą kitą pusę, kurios dar nemačiau ištyrinėt. Bet pasižiūrėsiu su laiku, gali būt, kad keisės maršrutas tada kažkaip... kažkurių objektų teks atsisakyti. Nes pas mane supilta labai daug visko ir vat neaišku, kaip toliau viskas bus, nes neaišku, kaip dabar bus ateinančiam namam. Tai va, tai ką norėjau pasakyti, kad viskas kaip ir pagal planą, šiandien ir turiu čia būt maždaug plus minus. Tai viskas kaip ir gerai. Tai ačiū, kad žiūrit, ačiū, kad paremėt. Smagu žiūrėjimą ir susitiksim tikriausiai po kelių dienų. Tai va, iki.